ką jūs, hebrite? Mes va, su mamuku išlindom prasieit biškį vakare. Grįžau ką tik iš darbo, tai biškį šiandien užtrukęs. Žiūriu, kad nieko nebespėjau. Nebespėjau nieko nufilmuoti visiškai. Tai va, sorry, šį kartą video bus trumpas ir neišsamus. Bet galiu sau leisti, mano 7 video, 1 savaitė. Jei! Ir mūsų jau 3 futbolo komandas, ar ne, Zajac? Jo. Ir mes turim 3 futbolo komandas sekėjų. Taip, kad va, pažiūrėkit, koks fainas dangus. Raudonas. Na, aišku, kamera kaip visą laiką to nesugeba perduoti. Bet mes perduosim. Žodžiais. Perduoks žodžiais, vaikiai. Ką perduoti? Kaip jautiesi išėjus į lauką dabar? Labai gerai. Vakarai. Ne šalta tau? Man tai asmeniškai šalta. Nebūt reikėjo kažką nufilmuot, biškį įdėti ir biškį pasimaivė, tai būčiau sėdėjęs namuose, žiūrėjęs YouTube ir nieką nedaręs. Bet užtat būtum tokį saulėlydį va praleidęs, pažiūrėkoms grožis. Tai kad grožis, nieką nebesimato to grožio, kol mes susiruošėm, kol mūsų diržiukaus įdėjo. Man tai užtenka ir tokį. Ir žiūri, kad saulėlydžio nieko nebėra. Man vis tiek grožio. Šėjom į savo rajoną, kur yra pievos ir laukai. Kaip sako, nieko čia pas mūsų nėra. Bet gal gerai kartais ir pievos su laukais. Va. O rytoj jau kažką susuksim. Susuksim įdomesnio kažką. Kažkur važiuosim biškė. Neturim planų, zaikį, rytoj. Turim kažkokių planų. Ką parodyti? Žiūrėk, ale koks afigienas griovys. Va čia tik kontents, nei vienas tokia kontenta neturi tokia griovė rajone. Na, užtat mes turim. Na, bet pavydėkit, jūs tokių griovių neturit kaip mes. Na, gražiai meniškai griovė, kas galit nufilmuoti, įdėkit nufilmuoti. Ai, beje, dėkui už defiga komentarų Facebook'e. Aišku, jūs galėtumėt komentuoti ir YouTube'e, ne Facebook'e, tos visus komentarus. Būtų iš jų naudos daugiau. Ne, jis aš ten, manau, kedaigi peršlampinėjau. Važiniai mašinas visokios šio mirksiai. Atrodo tipo draugelis, ane. Koks tu man draugelis, aš tavęs gyvenime nematęs. Nu tai ką norėti, niek nenorėti. Tu žiūrė, mašina, slėpkis, kamuokis. Bet bent jau užtat mačiau, kad vakarykščiam video garsas buvo geras, tai dabar jau galiu maivytis kaip tik noriu. Jau visi mani dabar girdės. Bet kaip aukštukai čilbai? Mes nu? Galėjom eiti bažnyčią. Pasivaikščiai. Einam į bažnyčią. Va. Betgi švarys man iš ten. Sakys, kipšui bažnyčias nepriėmėm, bet kad toj bažnyčiai niek užrakintai bus turbūt. Bet jau iki jos negalim. Nu, einam iki bažnyčias, pažiūrėsim, kas gero. Na, visai netoliai. Ir štai didingoji mūsų bažnytkaimio bažnyčia. Ale rimtai bažnytkaimis, ką, nes net parduotuvės neturim čia. Turim tik tais bažnyčią. Galai gerai, va. Bet bažnyčia tai ganėtinai gražiai. Tokia visai didelė, žiūrėk, ir apšvietimas yra. Žiūrėk, man atrodo, gal ir duris atidarytas. Ar ne? Ar tik atrodo man? Na, einu, pačekinsiu. Kaip... Aš būčiau ne aš, jeigu nepačekinčiau. Kaip sako, dievo namai turėtų būti atidaryti 24 valandas, ne? Ne. Šitie dievo namai dirba tik tais pagal užsakymą. Kai tu ženijas arba laidojas. Du variantai tik tais. Nieko geresnė čia nėra. Bet taip, va, apšviesta kokia mūsų bažnytinė, kaimėtinė bažnyčia. Ne, į kapines gal neikim. Nieko nepalikau tose kapinėse. Bet turim į kapines čia pat. Viskas šalia pas mūsų. Ir bažnyčias, ir kapinas. Ir šal.
baig nukristi jau. Kažkur 4 laipsniai dabar. Karščiai. Vėjas pūtė man į plaukus. Įsmurgai taškosi visas pusės. Šiaurė, sakė, vakarų vėjas. Oksana labai, labai gaudos tuose dalykuose. Aru prognozė, sakė, vėjas pučia šiaurės vakarų. Stipriai šaltas. Debesuota be prašviesėjimų. Ir be lietaus. Ir be kritulių. Be ritulių. Be kritulių šiandiengi pusė Airijos prisnygė. Visa Dublino pusė. Ne, visur dar prisnygė. Pas mumis pilna vandens. Pas mumis yra prisnygė šlapiai. Na. Tai yra kitoj formui sniego. Ištirpusio sniego. Ištirpusio sniego prisnygo pas mus. Va, kapinės. Irgi kaimo pasididžiavimas. Nu, ir maždaug viskas. Daugiau nieko čia ir nėra pas mumis. Viskas apiejam rajoną. Apiejam rajoną. Galima eit namo. Čia beveik kaip vienkėmi su bažnyčiai. Turit kas nors vienkėmi su bažnyčiai? Mes turim, jūs ne. Su kokia bažnyčia? Va, bažnyčia, pažiūrėk. Ir apšvietimų turim. O, pažiūrėk, aš dabar galėčiau operą. O, nu. Specialusis mūsų apšvietimas. Nu, viskas, nuo šiol vakarais video darysim čia, žiūrėk, kur geras apšvietimas, ne? Ne. Galim, žinai, ten ant sienos pažaist, tai... Šešėlis, ne? Ne. Nemokam šešėlį žaist. Tai va, maždaug taip, kebrite. Viskas išėmė šešėlį. Saka, pykit, nepykit, nieko geresnio šiandien nebeparodysiu. Nu, reikia vieną dieną ir visi. Vieną dieną galim biškį pafeilinti. Taip, kad... Koks čia dabar feilinims gali būti? Tik pati pradžia. Nu jo, pačioj pradžioj feilinti negalima. Jeigu tik nori eiti daryti kiekvieną dieną, tai turi kiekvieną dieną daryti. Arba sakyk, kad darysiu 6 dienos per savaitę. Ne, aš darau dabar, kad daryta, paskui žiūrėsiu. Kol atsibos, kaip sakai. Tai taip jis sakiau, kad kol atsibos. O kai atsibos, tada darysiu dar. Arba kaip pritrūks idėjai. Nu. Bažnyčia nerodys kiekvieną vakarą. Nu, aš galiu bažnyčią kitų kampų parodyti. Iš viršaus. Iš viršaus, su dronu, nu, apskrisim. Op, čia dabar turėtų būti įdomu, nu. Ne. Neįsit per čia, tai eikit per čia tada. Je, va, šiek jie žino, kur reikia. Nu. Turim va greit keli. Keli greitį. Greitą kelią turim. Greitą kelią. Bet ir gerai, va šiandien yra Friday. Šiandien einam tūsintis. Aida, turim vieną parduotuvę, kuri jau uždaryta, nežinau, sakė, kokie 5 metai turbūt. Gal kas nori atidaryti. Gal kas nori atidaryti, nu. Kaime turėtumėm parduotuvę. Būtų visiems smagiau. Tai va, gerai, gana čia pėsėt nesąmonės. Ačiū, kad žiūrit, malonu, kad komentuojat. Iš jūsų 50% mačiau nepasisubskraibinusiu, tai galit paspausti tą knopkį, vis tiek nieko nekainuoja. O man smagiau, nuotaiką pakeli. Tai va, tokie tie reikaliukai. Susimatom rytoj už kelių valandų. Ir gero jums. Penktadienį. Ate, zaikis. Ate.